Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Paskutinį kartą šį sezoną su jumis sveikinamės iš Prienų, kadangi Prienų Labas Gas ekipa žaidžia paskutinęsias savo rungtynės šį sezoną namuose. Pirmasis rungtynių kėlinys iš viso trys mačai šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje. Ir pirmieji taškai juos metu žaidė visai smagų krepšinį. Kalbu apie pastarąsias dvejas rungtynės Perasovičius. Ir žaidžius ir dabar nori patvirtinti mano žodžius Valinskas. Jo perdavimas Eilai šis. Mūsų sportas Ramo Perasovičiaus pataikymas iš trijų taškų zonos iki šio mačo siekia 19% Amaras Eilą. Wow! Stankevičius. Ir nesuspėjo. Čia jau apsiginti iki pirmojo rungtynių kelnio pabaigos. Mailagičius nedvėjoja ir du taškai su pražanga. Na, šiandien... Taip ir seniai. Stanionis dar šiame sezone, dabar jis perima kamuolį, Klejičius dar skuba. Stanionis iš viršaus nekrauna, tačiau šiuo metu esantis Kėdainių komandos penkete. Ir Rapolas Ivanauskas. Jogminas po krepšiu 2+1. Svenas Mailagičius. Jo, gynybo priekyje. Ruševičius. Ir štai čia pirmieji Ugniaus įrašė. Suvestas Rapolas Ivanauskas toli nuo krepščio ir klysta, nevėžia aptibėti. Jaunasis prancūzas, Labas Gas greitoje atakoje, Venskus. Ir šį kartą jau užtikrinta iki galo. Šiaip gerai užsibaigia štai tokiose situacijose. Dažniausiai Sylo, Aidi, 2 taškai ir pražanga. Aidi, iš 3 taškų zonos. Erdvės buvo, metimui pataikyti nepavyksta. Svenas Mailagičius ir ataka truko 2-3 sekundės. Svenas sezono kovas ir tuo pačiu šio sezono kovas Gedimino Petrausko auklėtiniai. O Svenas Mailagičius. Įdomas rungtynės šiandieną be abejo klostos vyksta Vilniuje, kurį tas susitinka su Juventus. Baigėsi jau mačas Pasvalyje tarp Pieno žvaigždžių ir Alytaus Dzūkijos. O dar Nevėžis, Kuksikas lieka su Moskumi ir Kuksikas nespėja, bet namas prie pabaigos. Įgyja jis. Sargiūnas, atsakymas vertingesnis nei kamuolys, šį kartą bandymą žaisti 2-2. Ir Sylai per Kuksiką siunčiamas kamuolys. Savaras Sylą 2 taškai iš viršaus. Na, Sylą vėl turi problemų, skirstinamas kamuolys. Rapolas Ivanauskas. Na, netrūksta, netrūksta gražiai. Komandos draugai, šiandien Ugnius Jaruševičius jau atsidarė savosius taškus Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Perasovičius. Išprovokuota varžovų klaida. Tiesa, prastokas pataikymas į žaidimą ir dabar apibūdas. Premeta jis Baktadzė. Ima kamuolį polime ir Aftandilas Baktadzė. Per gautą minutę. Rungtynių pabaigoje pelnydamas 4 taškus ir uždėdamas vyšnaitę ant šio pergalingo torto. Kėdainių komandai 97-86. Nevėžys aptibėtų.